Sveiki, esu humanitarinių mokslų daktaras Andrius Martinkus ir tęsime mūsų pamąstymus apie kintantį pasaulį ir apie Lietuvos, lietuvių tautos, Lietuvos valstybės vietą šitame kintančiame pasaulyje. Dėkoju už jūsų rėmimą, dėkoju už jūsų prenumeratą, dėkoju už komentarus, už patiktukus. Kągi, šiemet spalio 13 dieną vyks rinkimai į Lietuvos Respublikos Seimą. Išrinksime 141 Seimo narį. Rinksime politikus. Ir kokiusgi politikus reikėtų rinkti. Tam, kad atsakyti į šitą klausimą, užduokime savo kitą klausimą. O kokiagi yra pagrindinė mūsų laikmečio politinė problema. Ir Lietuvoje, ir visame pasaulyje. Nes politikai sprendžia politinės problemas. Bent jau turėtų tai daryti. Mano atsakymas yra toks. Pagrindinė mūsų laikmečio politinė problema yra karo ir taikos problema. Visai netoli mūsų Ukrainoje vyksta didžiausias karas Europoje nuo antrojo pasaulinio karo pabaigos. Lietuva turi bendrą sieną su Rusija, kuri yra viena iš Ukrainoje kariaujančių valstybių. Lietuva turi bendrą sieną su Baltarusija, kuri yra Rusijos sąjungininkė. Nuo Vilniaus centro iki Baltarusijos sienos tik 30 km. Taip pat vyksta žiaurus karas artimuosiuose rytuose tarp Izraelio ir Palestinos. Yra labai didelė tikimybė, kad abu karai gali išsiplėsti ir įžiebti trečiąjį pasaulinį karą, kuriame be kita ko gali būti panaudotas ir branduolinis ginklas. Kodėl vyksta šie karai? Mus pirmiausia domina karas Ukrainoje. Kaip karo Ukrainoje vaizduoja Lietuvos politikai, politikos mokslininkai, žiniasklaida? Absoliuti dauguma Lietuvos politikų, politikos mokslininkų ir beveik visa žiniasklaida karą Ukrainoje vaizduoja taip. Yra blogis. Tas blogis – agresorė Rusija, kuri užpuolė taikę Ukrainą. Ukraina yra gėris, kuris kariauja ne tik už savo laisvę, bet ir už visą civilizuotą ir demokratinį pasaulį, už mus visus. Jei krūvinas tironas Putinas nugalės Ukrainoje, jis nesustos ir eis toliau iki pat Atlanto vandenyno. Todėl reikia palaikyti Ukrainą visomis jėgomis, todėl reikia kariauti Ukrainoje iki paskutinio Ukrainos kraujo lašo. Kariauti tol, kol Rusija bus nugalėta mūšio lauke. Tokia yra valdžios nuomonė apie Ukrainos karą. Jeigu jūs pritarėte tokiam karo Ukrainoje vaizdeliui, jūs galite balsuoti už karo partijas, o tokios yra beveik visos Lietuvos partijos, beveik visos Lietuvos politinės jėgos. Aš karą Ukrainoje matau visiškai kitaip. Karą Ukrainoje aš matau kaip karą, kuriame Jungtinės Amerikos valstijos ir jų sąjungininkai arba tiesiog vasalai ukrainiečių rankomis ir vakarų ginklais kovoja su Rusija. Kodėl vyksta šitas karas? Todėl, kad jame Jungtinės valstijos gina savo pasaulinę hegemoniją, arba lietuviškai tariant viešpatavimą. Pasaulinį viešpatavimą, kuriam iššūkį meta kylančios pasaulio galios, pirmiausia Kinija ir Rusija. Mes esame tos pasaulio tvarkos, kurie atsirado žlugus Tarybų socialistinių respublikų sąjungai pabaigos liudininkai. Žlugus TSRS, Jungtinės valstijos tapo vienintelį supervalstybę pasaulinių hegemonų, viešpačių.
Ir dabar Ukrainoje Jungtinės valstijos savo ginklais ir Ukrainos karių krauju bando parodyti pasauliui, kad jos vis dar yra pasaulio viešpats. Žiauri tikrovė yra ta, kad Ukraina kaunasi ne už savo nacionalinius interesus, o už nueinančiai praeitį epochą. Karo Ukrainoje galėjo nebūti. Rusijai nereikėjo Ukrainos žemių. Rusijai tik reikėjo, kad Ukraina niekada nebūtų priimta į NATO. Bet vakarai sąmoningai atsisakė suteikti tokią garantiją Rusijai. Taip, Rusija užpuolė Ukrainą. Bet vakarai padarė viską, kad Rusija užpultų Ukrainą. Bet net kai karas prasidėjo, jis galėjo būti labai greitai užbaigtas. Jis galėjo būti užbaigtas dar 2022 metais balandžio mėnesį, tai yra prieš 2 metus. Rusija ir Ukraina jau buvo susitarusios Stambule dėl paliaubų. Bet Jungtinės valstijos ir Didžioji Britanija pasakė ne. Jokios taikos. Jungtinės valstijos ir Didžioji Britanija pasakė, štai matote, Rusija nėra tokia stipri, kaip atrodė. Ja galima nugalėti mūšio lauke, taigi jūs kariaukite toliau, o mes jums duosime viską, ką reikia. Duosime visus ginklus, visas kitas priemonės, kurios reikalingos karui. Taigi Jungtinės Amerikos valstijos ir jų vasalai ciniškai išnaudoja Ukrainą kaip patrankų mėsą tam, kad priešintis naujosios pasaulio tvarkos susikūrimui. Deja, Lietuvos valdžia tame labai uoliai dalyvauja. Lietuvos režimas dantimis ir nagais įsikabino į nueinančią į praeitį pasaulio tvarką ir aukoja Lietuvos nacionalinius interesus vardan Jungtinių valstijų pasaulinės hegemonijos išsaugojimo. Lietuvos nacionalinis interesas yra taika Ukrainoje, taika tarp rytų ir vakarų. Bet Lietuvos režimas vietoje tarnavimo Lietuvai pavertė Lietuvą kenkimo rytams įrankiu. Todėl karas su Rusija Ukrainoje turi būti tęsiamas tol, kol Rusija bus nugalėta mūšio lauke. Todėl reikia nutraukti visus ryšius su Kinija. Lietuvos režimo esmė ir paskirtis yra ne kurti, o kenkti. Kenkti ne tik Rusijai ir Kinijai. Lietuvos režimas kenkia pačiai Lietuvai ir lietuvių tautai. Lietuvos Landsberginio režimo veiklos pasekmė yra ta, kad per nepriklausomybės dešimtmečius lietuvių tauta Lietuvoje susitraukė nuo 3,7 milijono iki 2,8 milijono žmonių. Taigi tokios yra trumpai 2 karo Ukrainoje versijos. Valdžios versija ir versija, kuri labai plačiai egzistuoja pasaulyje, netgi didžiojo pasaulio dalyje. Tai yra antroji versija, kurią aš dabar pasakiau ir kuriai aš pritariu. Ir patikėkite, kad didžioji pasaulio dalis, tie vadinamieji globalus pietus, jie būtent laikosi šitos antrosios versijos. Deja, Lietuvos Seime visiškai viešpatauja pirmoji versija, valdžios versija, kur Ukraina yra gėris, absoliutus gėris, nieko blogo Ukrainoje nevyksta, o Rusija yra absoliutus blogis, kur viskas yra blogai, agresija ir taip toliau, taip toliau. Na tai va, ir jūs, mėly mano klausytojai, dabar galite rinktis tarp šitų 2 versijų. Šiuose rinkimuose, kurie vyks spalio 13 dieną, antroji versija jau šito karo jau bus atstovaujama. Jei atstovaus Eduardo Vaitkaus sąrašas. Ir jūs galėsite padaryti savo pasirinkimą. Kągi šiandien tiek, susitiksime kitą kartą.